sveiki dar kartą visi atvykę į NATO Sąjungininkų pajėgų transformacijos vadavietės vado generolo Philippe Lavigne vizitą Lietuvoje. Sveikinu. Tai mes spaudos konferenciją pradėsime nuo pasisakymų ir manau turėsite galimybę užduoti klausimus. Pirmą prašysiu pasisakyti Lietuvos kariuomenės vadą generolą Valdemaru Rupšiu. Prašau, vadė. First of all, General, let me express my gratitude and appreciation for your visit to Lithuania. It is a huge honor, a privilege to welcome you. And I will switch to Lithuanian language. Noriu pasveikinti NATO Sąjungininkų pajėgų transformacijos vadavietės vadą generolą Philippe Lavigne atvykus į Lietuvą. Tikiuosi, jis ne tik pamatys mūsų šalį, bet ir pajus, kokie nuostabus, bet kartu ir stiprus valia ir kovinė dvasia žmonės čia gyvena. NATO yra mūsų saugumo garantas. Tik saugioje šalyje kūrėme gražius dalykus, statėme tvirtas namų ir ateities sienas. Šiandien Lietuvoje lankosi tikrai aukšto rango ir strateginės svarbos NATO karininkas. Jau turėjome galimybę aptarti saugumo situaciją regione, NATO karybos vystymo tendencijas ir perspektyvas. NATO transformacijos vadas generolas Lavigne pristatė savo prioritetus, tai yra naujai patvirtinta NATO karinė koncepcija ir jos įgyvendinimą, NATO gynybos planavimo procedūrą, keičiantis saugumo situacijai, kritiškai svarbių pajėgumų vystymą, atsižvelgiant į visas kariavimo dimensijas. Mums tai gairės, kaip turėtume kurti ir vystyti ir Lietuvos kariuomenę. Pagal galimybės, kiekvieną įmanomą daugiau prisidedame ir prisidėsime prie transformacijos vadavietės vadovaujamų projektų įgyvendinimo. Turime labai daug dirbti tam, kad atitiktume NATO standartus visose lygmenyse ir kad būtume lygiaverčiai sąjungininkai. Ukraina šiandien kariauja ne tik už savo, bet ir už mūsų vertybės. Lietuvos kariuomenė kaip niekas kitas siekia paremti ginklo brolius tuo, ko jiems labiausiai trūksta ir mes nesustosime. Vieni ir su sąjungininkais organizuojame mokymus, suteikdami ir stiprindami ukrainiečių kompetencijas. Lietuvos kariuomenė atliko ne vieną logistinę operaciją, perdodant reikiamas karinės ir kitas priemones Ukrainai. Kariaujant būtina technika, ginkluotė ir amunicija. Tam įsigyti neužtenka vien finansų. Būtina stiprinti gynybos pramonę. Tokiai mažai šaliai kaip Lietuva tai tikrai didelis iššūkis ir svarbus klausimas. Po šio vizito generolas turės aiškesnį vaizdą apie Lietuvos galimybės, gal ir trūkumus, auginant kariuomenę, pasitelkiant gynybos industriją. NATO Sąjungininkų pajėgų transformacijos vadavietė atlieka ypatingus vaidmenis susijusius su naujojomis eksperimentavimu alijanso viduje. Kariniuose konfliktuose dominuoja ir ypatingai ateityje dominuos tos kariuomenės, kurios savalaikiai investavo į šiuolaikinės technologijas, greitesnius sprendimo priėmimo mechanizmus ir stengiasi pritaikyti naujas karinės koncepcijas. Šių dienų saugumo situacija mus skatina mąstyti kelis žingsnius į priekį ir būti priekyje inovacijomis, naujais karybos būdais. Negalim tik reaguoti į potencialaus priešo veiksmus, privalome būti proaktyvūs. Tai būsime pranešesni, stipresni, visada pasiruošę. Inovacijos yra generolo Lavigne štabo arkliukas.
Tikiu, kad žinant, kuo gyvena Lietuvos kariuomenė, Lietuva ir ateityje prireikus patarimo iš generolo štabo, jie bus greiti ir tikslus. Ačiū uždėmesį. Thank you. Dėkuoju vadui. Dabar paprašysiu generolą Philippe Lavigne tarti žodį. Silvė. Thank you very much for your kind words, sir, and good afternoon to everybody. As one of the two NATO strategic commanders responsible for NATO's warfare development, being here today offers a great opportunity to better understand Lithuania's perspective and point of view, and of course in the regional context, but also to share, and we have shared a lot already, where ACT is and where we are going together. So as a NATO frontline country, Lithuania is a huge, highly valued ally, of course, and your troops serves in NATO missions and operations from Kosovo to Iraq, and you lead by example on defense spending by investing over 2%, even 2.5% of your GDP, and over 20% on major equipment, much more than 20%, but I learned this morning about 35% of on major equipment, which is much more than expected, of course. And you are, of course, host to a German-led battle group in Ukla, deterring possible, of course, aggression. Lithuania also share expertise on energy security through the NATO Center of Excellence in Vilnius, and yesterday I was able to visit it and discuss how best to meet the challenges of a dynamic energy security environment. As the Warfare Development Command, in almost 20 years of existence, I will have the anniversary, the 20th anniversary next year in June 2023. Our mission is to understand, first, shape and contest the rapid evolving security environment has never been more relevant. And today's meeting with you and the authority of Minister National of Defense was a great opportunity, as I said, to share our vision and to learn from each other on a lot of topics as escalation dynamics, multi-domain operation enabled by NATO's digital transformation, which I consider as my top priorities. On this highway to data-centric multi-domain operation, our ability to share data and expertise, our capacity to educate future talents, because talents are very important, is the sine qua non for enabling NATO's military instruments of power to be fit to preserve the credibility of Article 5. Understand better, decide faster, and be stronger together is my motto. So I can only work through strong team work from nation, partners also, industries, and of course academia. Through its valuable contribution to our shared security, Lithuania is a committed ally and a strong voice in supporting our continued adaptation in the face of evolving security environment. And as you're already engaged in the path to the NATO summit here in Vilnius, on behalf of my staff, so I would like to take the opportunity to thank Lithuania for your strong overall commitment within the NATO team, and personally thank you for this very fruitful visit. Thank you very much for your attention. Merci beaucoup, General. Now it's time for the questions, and I would like to ask you to say the question and where are you from? Maria, Radio France, a question to General Lavigne. What kind of challenges will Lithuanian Army face in your eyes in the next years, and how NATO could help to face it? Thank you very much for this question. Lithuanians are already taking all what it's very important to take, and of course increasing the national defense spending, modernizing their equipment, educating their people, make them, of course, make Lithuania stronger. And you know, in a team, when you are playing in a team, it's very important to be
show that individuality are very strong, and Lithuanian is getting stronger and stronger. But of course, the beauty of this team is to play together, and so we have to be linked together, and so we are in ACT developing this ability to be interoperable, to be linked in order to be quicker than our adversary. So it's very important, as I said, to modernize, to educate the people, but it's also very important to train them and to go to jump in this, for example, digital transformation, to be sure that everything is linked, sensor to shooter, C2, more agile command and control, and so in order to develop multi-domain operation capabilities. That's very important. Cyber also is very important, and I know you are developing cyber under the umbrella of your Minister of Defense. So it's the way we will be better together. Hello, Paulus from BNS for Sir NATO General. I would like, Politico actually today published an article, and it is said that US officials informed NATO allies that the arrival of the upgraded B-61-12 airdrop gravity bombs, originally stated for next spring, is now planned for this December to be relocated into the Europe. So what's your assessment of this? Can we expect them on December, and how will it affect the defense of Europe and Lithuania in particular? Thank you. Well, thank you very much for this question, and of course nuclear deterrence is a key topic. NATO is a nuclear alliance, you know that, so when we are talking about nuclear deterrence, we have to be credible. And the credibility is how to make something credible is that you have to be modern, and so the modernization is a natural way to be better and to be credible. So it's I'm not talking. I'm not a US soldier or military, but I can talk about NATO, and we've got this nuclear planning group, and we've got the last meeting was in Brussels for the Defense Ministerial, and so we talk about that, about modernizing the system, and not only, of course, the team individually, but also as a team. And so we have spoke about modernizing our command and control. So it's in order to be more credible tomorrow. It's not only that; it's also the talents. We talk about the people, and so we have to raise this IQ in nuclear deterrence because it's something you have to take into account in the escalation dynamics management. Karolina from Lietuvos televizija. Aš norėčiau klausimą Lietuvos kariuomenės vadui dėl vakarykščio jūsų pasisakymo, kad siūlysite valstybės gynimo tarybos posėdėje neperduoti Ukrainai haucibų ir oros gynybos sistemų NASAms. Ir ministras Landsbergis sako, kad apie tai viešai nereikėtų kalbėti. Taip pat valstybės saugumo departamento vadovas pasako, kad apie tokius jautrius dalykus taip pat nereikėtų viešai kalbėti, reikėtų patylėti. Na, o Anušauskas ministras iš viso susilaiko nuo komentarų, taigi ar jūs nemanote suklydęs apie tai viešai pasisakęs? Ir taip pat šiandien susitinkate su prezidentu, tai irgi norėjau paklausti, ar būtent šiuo klausimu ir vyks susitikimas jūsų? Jo, ačiū už klausimą, geras klausimas. Visų pirma, aš galiu papildyti, nepakomentuoti, teisingiau paaiškinti savo pasakymą ir tas, kas buvo pasakyta, bet aš nesiruošiu komentuoti žurnalistų sukurtų antraščių. Reikia trupučiuką skaityti, kas buvo pasakyta, kas buvo antraštė parašyta. Deja, pas mus yra labai daug specialistų skaitančių tik antraštės, paskui komentuojančių visuose lygiuose. Aš tikrai nesiruošiu antraštės komentuoti. Aš galiu pakartoti, kad Lietuvos kariuomenė reikia vystyti ir toliau. Reikia turėti visus pajėgumus, kad mes būtume pasiruošę kartu su sąjungais atgrasyti ir esant reikalui ginti. Kad mes turime turėti atitinkamai pajėgas, kurios būtų įgalios vykdyti šiuolaikinės operacijas
ir galėtų būti sąveikoj su kitais mūsų sąjungininkais, kurie dabar yra Lietuvoje arba jie atvyks, esant indikacijom. Tai yra, tikrai mes turim turėti sausumos pajėgos, kurios būtų įgalios vykdyti manevrą, kad būtų įgalios ir turėtų atinkamą ugnies galę ir mūsų kariai būtų maksimaliai saugus ir pasiektų jiem iškeltus uždavinius. Aš tą sakiau ir tą pakartoju, o antraščių nekomentuoju. Paskutinis klausimas, Paulius. Tai Vade, dar jums klausimas. Kalbėjome daug šiandien apie kibernetinį saugumą, tai norėjau paklausti, ar buvo pateiktas tam tikros išvados, kur reiktų patobulinti mūsų, nes saugumo centras jau kuris laikas be direktoriaus, tai ar buvo kažkokių tiesiog rekomendacijų ar pasiūlymų pateikta iš NATO? Ne, turbūt reiktų žinoti, kad direktorius ir kibernetinis saugumo centras yra ministerijos arba ministro pavaldume. Kas susiję su kibernetinė sauga kariuomeniai ir mūsų pajėgumus, tikrai mes turim planą, turim pratybas ir turim personalą, kuris tai įgyvendina ir vykdo. Ačiū visiems. Spaudos konferencija baigta.